Traukim į užduotis. Namų darbas vienas. Gelžbetonių konstrukcijų brėžiniai. Ir pažiūrim, kaip atrodo užduotis. Tai yra užduoties schema, yra užduoties variantai, yra užduoties pavyzdys, kaip turėtų atrodyti galutinis variantas. Taip. Tai užduoties variantai. Taip, prie užduoties variantų turime užduoties variantų lentelę pagal savo numeriuką pasirinkant reikšmės. Tai variantų reikšmėse yra nurodytas sijos ilgis, sijos plotis, sijos aukštis, parametras N ir parametras M jūsų atveju nėra aktualus, nes užduotis pas jūs yra supaprastinta. Aktualus atstumas tarp skersinių stripų, tai parametras T ir parametras strypas 1. Tai šiuo atveju strypas 1 nurodo pagrindinės apatinės armatūros skersmenį ir stiprumo klasę. Taip, toliau schema. Kas pas mus pavaizduota schemai? Tai schemoje įsistatom tos duomenys, kurie duoti yra būtent lentelėje, tai pavyzdžiui, sijos ilgis L įstatom čia ir turim savo sijos ilgį. Ir čia yra, vat, kur įsistatyti reikiamus duomenys ir tokiu būdu gaunate reikiamą informaciją. Ir paskui atlikimo baigtas pavyzdys atrodyti turėtų, tarkim, va taip. Ir čia galim turbūt pasididinti. Taip, ir sukuriami reikiami vaizdai. Tai sijos du vaizdai, sijos vaizdas iš priekio, sijos vaizdas iš fono, perpjautos sijos vaizdas su armatūros stripais ir perpjautos skersai ir išilgai. Tada karkaso vaizdas armatūrinio, pjūvis irgi skersai išilgai. Tada žiniaraščiai, kur suskaičiuoja betoną ir armatūrą. O ir tada kilpos vaizdas. 3D vaizdai yra kaip papildomi, tai šiuo atveju galima jų ir neformuot, bet jeigu norit, galit juos irgi patalpinti į lapą. Ir užpildomas įrašų lentelė tvarkingai. Taip, tai kaip tai padaryti, tai vėl mes pasirenkam tada atitinkamą ruošinuką. Iš mūsų projekto dokumentai, templates, vardenis, pavardenis. Taip, iš karto tada išsisaugau, keliauju į atitinkamą vietą talpykloje, projektas, techninis projektas, pasirenku arba įrašau reikiamą vardymo taisyklės, tai šiuo atveju, kur čia yra vardenis, pavardenis. Ir namų darbas vienas. Taip, tada vėl atliekam analogiškus žingsnius, ką darėm prieš tai. Tai šiuo uždavinio sprendimui mums nereikės perteklinių lygių. Pasirinksim tik tai šiuo atveju vieną lygį 0,0.
visus kitus lygius galima ištirti. Masės objektą, kuris reprezentuoja pastatą, galima ištrinti ir tada susikūriau vėl planą, šiuo atveju konstrukcinį galima susikurti, taip, structure plan pasirenku, taip, pjūvius galim pasilikti, ašinių linijų šiuo atveju irgi nebereikia. Šinės linijas galime ištrinti. Taip, tada vaizdo nustatymuose pasirenku. Išjungiu ruošinį, įjungiu visus vaizdus, kategorijas modelio ir kategorijas anotacijų. Taip, filtruose pažymiu visus filtrus. Ir išjungiu juos ir ištrinu nereikalingus vaizdus. Taip, turiu scoreboxą, turiu vaizdas iš priekio, fasadinis vaizdas ir taip, elevation. Galima kitus fasadinius vaizdus irgi pažymėti ir pasirinkti, kad tai yra ruošinys, structure, tai structure sections, tarkim, parenku nustatymus. Leištų trent patalpų vaizdą. Tai kaip matot, šiuo atveju būtų prasminga turėti ruošinius skirtingiem darbam. Jeigu, pavyzdžiui, dirbat gamyklai ir kiekvieną dieną reikia formuoti betoninės sijos brėžinius, tai šiuo atveju pasidaromas ruošinys betono sijoms ir tokiu atveju formuojama ta vadinama betono sijos brėžinys. Tai šiuo atveju mes tiesiog naudojam bendro pastato ruošinį ir jį šiek tiek reikia adaptuoti paprastam betonės jos brėžiniui. Taip, tai dabar tiesiog keliauju į konstrukcinius įrankius ir šio uždaviniu reikės sijos įrankių, reikės armavimo įrankių ir taip pat reikės įrankių, kurie yra anotacijos skiltyje. Tai pasirenku siją, BIM. Iš sijo sąrašo keliauju ir susirandu siją. Concrete Rectangle, gelžbetoninė sija. Nusibrėžiu laisvos formos gelžbetoninė sija. Taip, man pranešimas išmeta, sako, kad turbūt dėl nustatymo nesimato informacijos. Atlieko pakeitimus View Range ir štai sija matosi. Užsidedu laikinus matmenis, kad matyčiau, kokie sijos parametrai. Taip, pasirenku tada užduoties variantą. Tai šiuo atveju, tarkim, parinksiu pirmąjį variantą, tai turime 4 metrus, nu gerai, gal paskutinį variantą, kad pirmam variantui nebūtų privilegijų. Taip, 5 metrai 900, keliauju į Revitą, pažymiu siją. Ir rašau 5 metrai 900. Taip, toliau kitas parametras yra plotis 150, aukštis 360. Pasirenku siją, spaudžiu Edit Type, sukuriu duplikatą, plotis pas mane bus 150, aukštis bus, kiek ten aukštis, 360. 360. Ištrinu dvejetuką. Taip, aukštis 360, plotis 150. Naudoju tuos pačius žymenis, taip, B ir H, kad būtų ryšys suvedamas su tuo, ką matau lenteliai.
Taip. Tada pasirenku betoną didelio tankio. Tai brūkšniuotę parinksiu, tarkim, juodą. Taip, tai sijos parametrai, taip, kažkodėl jis pasikeitė, taip, tada. Taip, po 12 mm dar dadėjo iš šonų, taip, šitą smakmonį aktyvus, taip, sirenko barbuliuką, ne, neleidžia. Gerai, tada laikinai nusibrėžiu ašinės linijas, žalias, kopiją, padarau 5 m 900 ir sutrumpinu savo siją iki šios dalies. Nenori, nenori. Tai kur čia parametras? Taip, tai čia, man rodos, įdėtas jie yra šiek tiek modifikuota ir dėl to kyla keblumų, nes nėra papildomų redagavimo įrankių, kad būtų galima atlikti sijos pastumimą. Nu gerai, dabar tarkim nupjausiu siją naudodamas pjovimo įrankį, taip, pjovimas irgi neveikia, ok. Gerai, tada įsidėsiu naują sijos elementą iš Load Families. Tai angliškas pasirinkim UK, United Kingdom. Kategoriją pasirinku Structural Framing. Ir šiuo atveju pasirenku Precast Concrete. Ir iš Concrete pasirenku tiesiog stačiakampį sijos elementą. Ir savo sijos siją šiuo atveju pakeisiu į siją, kuri yra Rectangle Concrete Beam. Taip. Tada vėl pakeičiam pavadinimą, tai plotis bus 150, aukštis bus 360. Taip, 360. Ir plotis 150. Gerai, ištryniau visą sieją, taip,
Dar kartą. Sija. Nuo šitos ašies. Šitos. 90. Nu įdomi, kodėl man čia taip nesiseka dabar. Tai. Gerai, pažiūrėkime, ar yra aktyvuoti visi. Taip. Čia pabandom tada pažymėti visus papildomus parametrus. Taip, tai formaliai turėtų būti trikampiukai, už kurių galiu tada pratesimas jas pratemti ir atitraukti. Bet dabar čia kažkodėl jų nėra. Tai dabar net pačiam keista. Nes jeigu, pavyzdžiui, atsidarau kokį kitą ruošinį, naujas ruošinukas, pavyzdžiui, Structure Template. Ir kaip pavyzdį parodysiu, kaip tai turėtų atrodyti ir kodėl čia nesimato. Tarkim, Structure Beam. Ir pasirenku betoninę siją, tiesiog nupaišau ją. Ir va, burbuliukas turi ir atvarkingai padėti. Tai čia lyg tai viskas veikia tvarkingai. O ruošinį kažkas netvarkoja. Taip, tai galima tada pabandyti pažiūrėti pačią šeimynos objektą. Ir čia matom, yra 13 mm uždėta tam tikra papildomas atitraukimas. Tai vat šitas atitraukimas mūsų atveju ir trukdo atlikti tvarkingai užduotį. Tai jeigu čia įrašau, tarkim, 5 metrai. Taip, sija prasitėsi, bet nieko nevyko. Taip. Gerai, tai šiuo atveju tada pabandysiu pasirinkti kitą sijos variantą. Gal tiesiog šeimynai yra netvarkingai parengta. Load family. Pasibandykim parinkti vokišką variantą. Taip, vokiškas. Vokiški elementai turbūt tvarkingiausiai sutvarkyti. Tai keliauju structure framing. Ir pasirinksiu tada vokišką sijos variantą. Beton.
Taip. Ir pasirenku vieną iš elementų. Taip. Sijos. Taip, matom, vokiškas variantas žymiai tvarkingiau atrodo. Taip, pratesimų nėra. Taip, tai dabar plotis 150, aukštis 360. Parametrai, taip, 150, aukštis 360. Įrašau milimetrais duomenis, aukštis H, plotis B. Taip. Ir tukštukštukšt. Ir structure material. Dėlė tankio betono parinku. Taip. Tai dabar matau, kad informacija tvarkingai. Taip, tada align įrankis prie centrinės ašies prikabinau savo pjūvį. Tada su skauboksu tvarkingai apipjaustau, kad matyčiau tik tai pagrindinį informaciją sijos. Tada perkeliu elevation į reikiamą poziciją. Galim nusistatyti iš karto mastelį 1:10 ir perkelti elevaciją. Taip. Ir dar viena elevacija reikalinga. Taip, structure, structure. Šimtimų nustatymus. Bum. Taip, kodėl man kitos nesimato elevacijos. Taip, vaizdo iš šono reikia. Taip, tiesiog persikeliu, nukopijuoju tą ženkliuką, ant ženkliuko paspaudžiu, vaizdas iš šono bus, išjungiu vaizdą iš priekio. Ir perkeliu, šiek tiek padidinu skauboksą, perkeliu vaizdą. Taip, kad pjūvio linija būtų viduje. Gerai, tai taip, tai dabar šis vaizdas, taip, coordination. Ir jį perkeliu į structure. Taip, tai turim vaizdą iš šono, vaizdą iš priekio. Taip, turim 3D vaizdą, plano vaizdas, nu, kaip ir pagrindiniai vaizdai yra. 3D vaizdą vėl apkarpau su skauboksu savo sija. Ir dabar atliekami reikiami nustatymai. Tai vaizdai iš šono tiesiog įsijungi baltai ir pasakau, kad vaizdas būtų apkirptas pagal skauboksą. Taip, ir man elevacijos arba lygio žymens nereikia. Level išjungiu. Turiu sijos vaizdą. Tada vaizdą iš priekio atlieku tą patį veiksmą, apkirpu sijos vaizdą. Taip, lygio linija irgi išjungiu, level išjungta, tvarkoj. Ir galiu tada formuoti brėžinį. Tai šiuo atveju, tarkim,
turim kokį nors laisvą brėžinį, visus kitus brėžinius galiu trinti lauk. Galim palikti aiškinamąjį raštą įdomumo dėlį. Taip. Ištrinu visus brėžinius ir palieku, tarkim, vieną brėžinį. Spaudžiu F2, pakeičiu pavadinimą. Sijos brėžinys. Keliauju į brėžinio vaizdą. Pasididinu per visą ekraną ir šiuo atveju pasirenku lapo dydį A2 ir įkeliu reikiamus vaizdus. Tai šiuo atveju įsikeliu vaizdą iš priekio, iš šono man rodos, mastelis 1:10, vaizdas iš šono, iš priekio, taip, irgi mastelis 1:10. Taip, matom. Taip, pagrindinis pastatas, tvarka. Ir tada reikia tos vaizdus susitvarkyti. Nusistatau, kad rodytų vaizdų pavadinimus, vaizdo numeris, pavadinimas mastelis ir vaizdo pavadinimus turėčiau patalpinti virš objekto. Viršai. Taip. Pjūvio simbolis irgi nustatau, kad būtų susietas su scrollboxu. Pjūvio simbolį pristumerčiau. Ir dabar paprastas triukas yra tiesiog sija susirandu trūkio liniją ir pertraukiusi ją į dvi dalis. Ir padarau, pristumiu vieną dalį prie kitos ir tokiu būdu tvarkingai siją galiu sutalpinti į lapą. Ši funkcija naudojama tuo atveju, kai turime pasikartojantį ilgą elementą arba pasikartojantį pastatą, kuris turi daug tarpatramių, kurie kartojasi. Ir tokiu atveju galime tiesiog parinkti tokius nustatymus ir gauti reikiamą rezultatą sutalpinti į mažesnį lapą. Taip, tai turiu du vaizdus, dabar tuos vaizdus reiktų dublikuoti. Tai turim du vaizdus sijos išorės vaizdai ir dabar pjūvio vaizdus reikia sudėti. Tai pjūvio vaizdai pas mane yra... Taip, pjūvio vaizdas, section, perkelkim į structure discipliną, taip, pjūvis šioje vietoje, mastelis 1:10, vaizdo pavadinimas su informacija reikalinga. Taip, pjūvis vienas yra, kitas pjūvis turėtų būti išilginis, kuris jis pas mus pasislėpęs. Taip, tai laikinai pristumiu vaizdą ir turiu pilną sijos vaizdą ir tiesiog laikinai perstumiu pjūvio žymėjimo ženklą į, tarkim, šią poziciją. Kad perpjovus į pjūvio vaizdas matytųsi brėžinį. Ir padarau. Kartoju žingsnį ir štai turiu pjūvio vaizdą. Taip, tai čia konstrukcinis 10 ir kuris jis pasislėpęs pjūvis 1:1. Taip, šitam vaizdą. Pastato pjūvis 4. Gerai, tai pastato pjūvis 4. Taip, mastelis 1:10, structure, tvarkoju. Ir šiuo atveju galima žymiai
greičiau sutaupyti laiko, jeigu mes turime pasiruošę reikiamus vaizdų mastelius arba nustatymus ir tada tiesiog parenku ruošinį vaizdo ir tada tvarkingai vaizdas yra sukonfigūruojamas. Kitu atveju tiesiog daugiau rankinio darbo ir reikia informaciją pasiruošti. Tai dabar formuojant betoninės jos vaizdą, man visų kategorijų nereikia, mano atveju reikia tik tai matyti armavimo elementus ir sijos elementus. Taip, filtrai kol kas įjungti. Ir nusistatau vaizdą, kad rodytų juodai baltai. Ir iš anotacijų kategorijų man irgi aktualu tik tai matmenis, dimensions ir turbūt rebar tags, tai reiškia armatūros žymenis, tagai, structure turbūt bus, structure framing tags ir structure rebar tags. Jeigu kažko trūksta, vėliau galima tą informaciją susirasti. Ir aišku, turėčiau matyti pjūvio simbolis, tai section irgi aktualu. Taip, pjūvis matosi, sija tvarkoja. Vėl padarau apkirpimą ir sijos padėtį parenku pagal punktyrinės linijas. Turi sutapti padėtis. Tai turim jau 4 vaizdus ir dabar reikia tiesiog dublikuoti esamus vaizdus, šiuo atveju pjūvis. Ir šiuose pjūviuose dublikatuose man jau nebereikės matyti jokių kitų vaizdų. Tik tai norėsiu matyti structure rebars, tai reiškia armatūrą. Ir iš anotacijų, kaip minėjau, structure rebars tags ir pjūvis sections. Taip, kadangi armatūros nėra, tai vaizdas tuščias. Analogiškai nusistatau šį vaizdą. Taip, sijos vaizdo man jau čia nebereikia ir tagų sijos man šitam vaizdą jau nebereikia. Tai išjungiu. Ir turiu gražų švarų vaizdą. Ir susidedu kopijas į lapą. Taip, tai šiuo atveju turiu visus pagrindinius vaizdus. Ir kaip matote, praktiškai pagrinde darbas vyksta jau švaraštyje, tiesiog lape. Ir jau iš karto komponuojamas yra brėžinys. Taip, pastabas galime šiuo atveju prasitrinti. Ir iš karto komponuojant matome visas problemines vietas ir įvairius nustatymus. Tarkim, šiuo atveju irgi įsijungi tik tai structure framing ir structure rebars ir išjungiu, tarkim, dimensions, structure framing tag ir structure rebar tag ir tada section, kur tie sectionai. Ir šiame vaizde dar pasiliksiu reference plane. Taip, ir galiu iš karto jau suformuoti pagrindinius, tarkim, matmenis. Taip, turiu sijos ilgis, jos aukštį. Galiu uždėti reikiamus tagus. Tarkim, sijos tagą uždedam. Type markas. Ir šiuo atveju type markas tas vienas, tarkim, sija vienas. Pasižiūrėt galime dar į užduoties pavyzdį, kuris parodytas PDF failiuke. Taip, matom, sija vienas,
BXH, taip, tai čia turime, tarkim, tipo pavadinimą. Tai šiuo atveju galim pasirinkti, kad rodytų man type name, tipo pavadinimas ir va, turim tipo, tarkim, jos tipo pavadinimą, STB. Tai šiuo atveju pakeičiu tipo pavadinimą. S1. Ir va, S1, B raidė, plotis, taip toliau. Ir galim dar įdėti kablelį, kad atskirtumėm duomenis. Kablelis, tarkim. Plotis, aukštis, tvarkoj. Ta pati veiksmą atlieku. Čia išsaugom rezultatus. Plotis, tvarkoj. Taip, sutaginam. Taip, turim tvarkingą tagą. Ir matom dabar, pas mus yra pjūviai. Tai pjūviuose, pjūvių mums čia visų nereikia matyti. Taip, pjūvis paskui patvarkysiu. Nes dabar keli pjūviai susikritę vienas ant kito ir matot, numeriukai vienas kitą perdengia. Tai šiuo atveju nėra labai reikia tą dalį sutvarkyti. Toliau reikia įdėti dar trūkio liniją. Tai trūkio linija įdedama per annotations, components ir tada susirandam trūkio liniją. Taip. Detailitim, oro tėkmės linija. Breaking line, detailitim, tašas, vėdinimo profilis. Breaking, breaking, membrane, membrane. Taip, trūkio linijos nematau, tada einu į insert, load Autodesk family. Taip, šiuo atveju pasirinksiu vėl anglišką variantą ir UK. Tada pasirinksiu detail items. Ir iš detail items pasirinksiu annotations. Ir prie annotations yra item breakline. Spaudžiu load. Taip, ir dabar įdėsiu breakline, bet kadangi pas mane pagal nustatymus detail items išjungta, vėl įjungiu ir turiu breakline, su space'u paspaudinėju. Taip, jisai keičia tik tai vieną kryptim, tada pasuku 90 laipsnių ir tvarkingai patalpinu breakline šioje vietoje. Padarau kopiją, perkeliu į kitą pusę, su space'u apverčiu aukštyn kojom ir breakline uždedu šitoj pusėje. Dabar dar reiktų kartą mirrorą padaryti, kopijos nedarysim ir taip. Tai turi būti vat gražiai į tą pačią kryptį žiūrėti tą trūkio liniją. Trūkio linijos atstumas nuo objekto kontūro turi būti palikta 5, tarkim, milimetrai, apie 5 milimetrus. Tai jeigu mastelis 1 prie 10, tai šiuo atveju turėtų būti apie 50 mm. Tai jeigu laikiną matmenį uždedam, dabar apie 20 yra, nu, tai galima šiek tiek daugiau padaryti. Tarkim, left bus 250. Nu, gal čia jau per daug. Jo, per daug. Tai bus 2.30. 2.30. Ir kitam, kitoj sijai 2.30. 2.30. Taip, tai va šios simbolius toliau
galėsiu kopijuoti kitus vaizdus į tą pačią vietą ir turėti reikiamą informaciją. Dabar armatūrą reiktų susidėti, tai armatūrą keliauju į šį vaizdą ir tiesiog spaudžiu structure. Tai pradžioje reikia susižiūrėti, ar viskas tvarkingai sukonfigūruota armatūros nustatymuose. Tai pradžioje apsauginis sluoksnis. Tai pagal užduotį apsauginis sluoksnis pas jūs yra 25 mm. Tai kaip matote, čia yra suvesti apsauginiai sluoksniai pagal betono agresyvumo klases. Tai šiuo atveju galim naudoti turbūt antrą opciją XC2 arba XC1, XC1 gal net. Nu gerai, XC2 panaudosim. Tai pasirinku savo siją ir apsauginis sluoksnis pasirinku XC2. Taip, apsauginis sluoksnis parinktas, reiškia armatūros stripai bus apsaugoti 25 mm storio apsauginių sluoksnių. Tai tas apsauginis sluoksnis taip pat nurodytas jūsų užduoties schemoje, kursiniam projekte ir namų darbe. Taip, 25 parinkta. Tada pasižiūriu armatūros reinforcement settings. Galiu pasižiūrėti, ar armavimo nustatymai tvarkingai surašyti. Šioje vietoje sutrumpinimai pateikti, top, bottom ir taip toliau, reiktų juos pasikeisti lietuviškus atitikmenis, apačia, viršus ir taip toliau, bet jų kol kas mes palikim pagal nutylėjimą. Ir gerai, tada galime spausti rebar. Ir programa sako, rebar shape definition will include hooks, taip toliau, užlenkimus, hooksus, tinka variantas ir dabar mums reikia pasirinkti reikiamą armatūros strypą. Tai skersinė armatūra pas mus yra, jeigu pažiūrėsim į atliktą pavyzdį, skersinė armatūra 8 400S, taip, 8 400S. Taip, tada paspaudžiu, kad rodytų man armavimo shapes formas ir iš armavimo formų pasirinksiu šiuo atveju turbūt 63 formą, o gal net 51. Kokiu dar čia yra? Taip. Nu gerai, 51, bet tvarkuojam, tarkim, 51 forma. Jeigu reikia daugiau formų, tai galima load shapes ir užsikrauti formą reikiamą iš šiuo atveju English. Reiktų vėl eiti į insert, load families. Ir užsikrauti formą iš britiškos bibliotekos Rebar Shapes. Čia susirandam Europe Specific ir tada europietiškoj bibliotekoj. Taip. Tai ne euro. Taip, 63, 51. Gerai, 51 pabandau. Taip, pabandykim kitą variantą, tarkim 51. Na, tas pats. Na gerai, palikim tada tokį variantą. Taip, skersinės armatūros strypas įdėtas, kaip matote, jisai vienas mano sijoj. Pagal užduotį turėčiau strypus išdėlioti atitinkamą atstumą. Tai atstumas yra 250 mm. Tai pasirinku savo strypą ir sakau, kad strypo
išdėstymas turėtų būti, tarkim, maksimum space'as, pradžiui užsiduokim maksimum space'as, bus 250. Tada tolygiai išskirsto sijos ilgio visus tipus, bet šiuo atveju padaro tokį užsofalinimą. Jeigu aš pamatuosiu nuo vienos tipo iki kito, tai matot, yra 243. Nu, pagal skaičiavimus, tarkim, gali būti atstumas maksimalus 250, jeigu daugiau stripų įdėsit, bus šiek tiek tvirčiau, bet, tarkim, pagal užduotį yra parašyta 250. Tada grįžtu į nustatymus, non-verb spacing. Kai dabar turim 25 stripai, tai pasirenku non-verb spacing ir pasirenku 25 ir po 250. Taip. Ir dabar, jeigu pamatuosim, 250, bet dabar stripų atstumai nuo kraštų yra šiuo atveju skirtingi. Tai turėtų būti nuo vieno krašto ir nuo kito krašto vienodo atstumo. Tai matome, taip, turime 29, ir čia turime 121. Tai 150, tai atstumas bus, tarkim, 75 iš vieno krašto, iš kito krašto. Tai 75. Taip, jisai šiuo atveju atitraukia tik tai vieną strypą. Gerai, tai dabar. Taip, su move komanda, tada pastumiu į šią poziciją ir tada atgal stumiu 75. Taip, dabar gerai. Nu, tai va tokiu būdu strypus pastumiu į reikalingą padėtį. Taip, ir matot, automatiškai pildosi strypai ir kitam vaizde. Va, iš karto skirstinę armatūrą turiu. Taip, toliau kitas armatūros strypas yra išilginis, tai išilginiai armatūros strypai, taip, pagrindinis apatinis bus 16 skirsmens, 400, tai spaudžiu rebars, forma armatūros strypo bus tiesi, pasirenku tiesią formą. Tada strypas bus 16 skersmens ir 16 skersmens 400 ir strypas bus parallel to cover, lygiagrečiai paviršiui ir tiesiog patalpinu apatinius strypus. Toliau viršutiniai strypai. Žiūrim į užduoties schemą, sudarau schemą ir schemoje pasižiūrim, koks yra viršutinės armatūros strypas, yra 10500S. Taip, pasirenku 10500S ir pristumiu prie krašto. Ir štai, viskas sieja su armuota, vaizdai parengti, liko suformuoti kilpą, žiniaraščius ir sudėt matmenis pagal pavyzdį. Taip, tai dabar nusibrėžkim kilpą. Kilpos braižymui mes naudosim įrankį Sketch, nes neturime tokios formos, kurios mums reikia. Pasirenku host, tai objektą, kuriame braižysiu. Tai šiuo atveju mano sija.
žalia punktyrinė linija rodomis apsauginis sluoksnis. Taip, kilpos armatūros strypas bus 8400. Dar pasitikrinu užduotį. Taip, 8400. Ir tada formuoju kilpą. Taip, ir dabar liko pasižiūrėti, ar atstumai atitinka užduoties variantą. Taip, matome aukštis 54, 56, 60, 56. Taip, tai čia bus 54, 54. Taip, šis atstumas turėtų būti, galime užsidėti laikinus matmenis. Taip, čia bus 56, čia irgi 56, taip, ir aukštis bendras, taip, pasižiūrim, koks aukštis bendras pagal užduotį, H plus 25, tai mūsų H yra 360 plus 25, tai galime tiesiog įrašyti formulę. 300 plus 20. Suskaičiuoja. Aukštis 385. Taip, tada galime spausti, tarkim, varnelę ir sako, kad forma negalima, nes turbūt užlenkimo spindulys tokio armatūros strypo yra per mažas gal. Tada pažiūrim, patikrinam edit type ir matome, kad standard bending diameter yra 120. Bet užlankų skersmuo gali būti ir 32. Tai šiuo atveju mum reikia atlikti korekciją ir pasirinkti, kad šiuo atveju mes galėtumėm lenkimo spindulį turėti, tarkim, kadangi turim 60, nu, tarkim 30 lenkimo spindulys bus. Ir matote, atsirado papildomi ženkliukai 30 lenkimo spindulio. Ir dabar armatūros kilpa suformuota. Ir dabar armatūros kilpą mes nuleidžiam į reikalingą padėtį. Tai armatūros kilpa nuleidžiama žemiau pagrindinio strypo. Ir armatūros kilpą turime pastumti į tam tikrą atstumą. Tai pasižiūrim, schema yra 350 nuo betoninės sijos krašto. Tai šiuo atveju pasinaudoju move komandą ir centras, taip, centras pastumio 350 ir pakeliu į viršų. Taip, tai šiuo atveju, kaip matote, yra tam tikras konfliktas, nes mano skirstinė armatūra su mano kilpa kertasi ir šiuo atveju reikia atlikti korekciją, tai arba vieną, arba kitą strypą pastumti į reikiamą poziciją. Tai šiuo atveju kilpas yra kaip laikinas objektas strypui pakelti arba sijai pakelti į projektinę padėtį. Laikanti armatūra yra svarbesnė. Tai ją palieku neliečiamą ir šiuo atveju keičiu kilpos padėtį. Tai kilpą pastumiu, tarkim, 20 mm į šalį. Tai atliekant savo darbą, jeigu susidaro tokia situacija ir negalite išpildyti nurodymų, kurie parodyti schemoje, užduoties schemoje, jūs tada pastabose virš įrašo lentelės pateikėt pastabą, kad mano kilpa yra šiek tiek kitoje pozicijoje, nes ji kirtosi su pagrindinė armatūra ir reikėjo rinkti sprendimą. Taip pat galite tą sprendimą suderinti su manim, jeigu turite abejonių, tiesiog parašot į
Teams'us ir galim aptarti. Taip, toliau reikia užinkaruoti šitos strypus, tai reiškia, ši kilpa turi susijungti su mano pagrindiniais stripais, tai įdedu tokį išilginį stripelį šioje vietoje, kad būtų galima čia su viela surišti pagrindinį strypą su mano kilpa ir traukiant už kilpos kilpa neišsitrauktų. Tai tiesiog inkaruoju kilpą. Ir analogiškai objektą su mirror komanda perkeliu į kitą pusę sijos. Kitas žingsnis, reikės kilpos atskirą vaizdą padaryti, tai tam tikslui naudosim specialų įrankį, kuris vadinasi CreateAssembly. Tai šiuo atveju sukuriamas surinkimas tam tikrų elementų. Tai Assembly įrankį rekomenduoju naudoti įvairiems konstrukciniams elementams, santvaroms, sijom, kolonom ar įvairiems rėmams metaliniams arba betoniniams. Tai šiuo atveju paspaudžiu Assembly. Tarkim, Assembly arba surinkimas bus tik tai vieno strypo. Galima ir tokį variantą pasidaryti. Taip, ir dabar suformuotas yra mano kilpos Assemblys. Assemblys atsiranda mano medyje kairiai pusėje pačioj. Tada paspaudžiu Create Assembly Views ir sukuriu vaizdą, šiuo atveju vaizdas iš priekio, Elevation Front. Ir galiu pasirinkti, pavyzdžiui, Detail View, ruošinuką, templateą. Taip, lapo kurti papildomą nereikia. Jeigu noriu, galiu 3D vaizdą susikurti. Ir mastelis, pasižiūriu į schemą, mastelis 1:10. Taip, 1:10, spaudžiu OK. Ir sukuriamas papildomas vaizdas, kuris nėra bendram vaizdų medija, bet jisai atsiranda pačioj. Taip, ir vaizde turėčiau matyti strypą, kodėl aš ją nematau. Taip. Structure Reverse. Nes priskyriau tam tikrą ruošinį, kuriame armatūros strypai išjungti. Taip, tai pataisau klaidą, įjungiu armatūros strypus ir štai turiu armatūros strypą. Ir šį vaizdą perkeliu į savo brėžinuką. Ir dabar galiu tvarkingai parašyti kilpa K1, kilpa K1. Ir aktyvuoju kilpos vaizdą ir sudedu reikiamus matmenis. Taip, 54 iki centriukų, 56. Aukštis 3,85 ir spindulys šiuo atveju pas mane yra tarkim 19. Taip, spindulys. Taip, 19 turėtų būti ant lentynėlės matmuo, tai šiuo atveju reikia pasikoreguoti matmens stilių. 2,5, ne arka, linija turi būti ir šiuo atveju 30 rodiklę uždėkime. Tai. Away from origin. Taip. Above. Taip, aišku, orientacija biški teks tokiais tokiai žiūrisi, bet tarkim, va taip. Ir aišku, dar sutaginti reikia uždėti tagą.
Tai tagą dedant visada žiūrima pačioje pusėje, ką rašo programa, jeigu pradžioje noriu tagą uždėti, rašo assembly. Šiuo atveju nenoriu assembly tagą dėti, noriu armatūros tagą uždėti. Tada dedu tagas, taip, tagas armatūros. Ir štai armatūros uždedamas žymuo. Taip, tai pasirenku tik tai, kad noriu matyti žymenį, arba galiu pasirinkti, kad noriu matyti žymuo ir informaciją, arba galiu pasirinkti, kad noriu matyti, tarkim, kitą variantą. Taip. Taip. Kiekis ir taip. Gal šitas variantas. Aštuntukas, N1. Wow, daug čia armatūros šitų žymėjimų. Gerai, skersinė armatūra, techninis projektas, žymo. Nu, tarkim, pavyzdys. Tarptų žymenų turėtų būti žymo ir kur tiesiog ant viršaus rodo stripo žymą, o pačioj rodo stiprumo klasę. Tai tiesiog reiktų pasieškoti, turėtume atrasti. Taip, tai sudėjom, beliko matmenį sudėti pagal pavyzdį ir dabar žiniaraščiai. Tai žiniaraščius keliaujam, spaudžiam schedule, material takeoff, suskaičiuosim, kiek mums betono reikia. Tai structure framing betono suskaičiuojam. Dabar pagal pavyzdį reikia pozicijos numerį, duomenis, žymuo, kiekis, tūris ir pastabus. Taip, tai dabar pozicijos numeris, tai bus mark, man rodos, arba type mark, tipo žymuo. Tada medžiagos savybės ir pavadinimas, tai mes susirandam material name, turim paternit, taip, material. Material name. Taip, materials pavadinimas, medžiagos modelis, medžiagos komentarai, material, tarkim, comments. Komentarai. Taip, medžiagos tūris, material volume. Taip, medžiagos tūris. Taip, tai komentarus galime ir tiesiog komentarai. Taip, komentarai ir kiekis. Taip, tai kiekis keliauja. Eiliškumas toks. Pradžioje žymuo, tada pavadinimas ir comments material bus techninės savybės ir apibūdinimas medžiagos. Tada modelis, betono klasė, tada kiekis, tūris ir pastabos. Tada išrikiuojam viską pagal tipo žymą. Galime suskaičiuoti bendrus kiekius. Taip, tada čia rašome tokius pat pavadinimus kaip pozicija eilės numeris. Taip kaip užduotį parašyta. Prie kiekių mes paspaudžiam skaičiuoti bendrą prie tūrio. Taip, toliau tokie kaip parametrai kaip žymuo, kaip modelis, kaip kiekiai turėtų būti centruojami laukelyje, center naudojama, tekstiniai laukeliai lygiuojami kairiai pusėje. Toliau appearance. Prie appearance reikia pasirinkti, kad būtų title antraštė 3,5 mm, lentelės galva 2,5 mm ir lentelės viduje esantis tekstas 2,5 mm. Tai turbūt šiuo atveju yra
priskirtas ruošinys, tai šių parametrų keisti negaliu. Tai atjungus ruošinį vaizdo, galima šios parametrus keisti. Taip, ir laukelio plotis paprastam žymos žymėjimui, tarkim 15 mm, kitiem laukeliam tekstiniam galima po 20 mm, tai bus 60, tarkim 3 laukeliai. Ir toliau bendras lentelės plotis turi būti kaip įrašų lentelės plotis 180, tai turiu dar 30 mm pridėti, kad gauti bendrą tvarkingą vaizdą. Taip, komentarus galiu 25 palikti. Medžiagos pavadinimą, tarkim, 40. Toliau komentarai galim uždėti 30. Na ir žiūrim, kas bendroji sumai gaunasi. 170, 10 mm dar turiu. Tai galiu dar prie medžiagos komentarų pridėti 40. 10 mm bus bendras 40. Taip, toliau apjungiu parametrus, kurie bus techninės charakteristikos ir taip toliau. Tai bus techninės ir taip toliau. Ir ištrinu laukeliuose esančią informaciją ir tiesiog pažymiu šiuos laukelius ir juos dabar norėsiu sugrupuoti, pakeisti stilių ir tą galiu daryti tik tai tuo atveju, kai išjungsiu ruošinį. Tai vat pažymiu laukelius, spaudžiu borders ir išsaugom. Ir išjungiu lentelės vidinius laukelius. Taip, pagrindinis pavadinimas irgi išjungiami išoriniai rėmeliai ir tada galiu uždaryti šią lentelę ir iš žiniaraščių langelio Structure Framing, Material Takeoff ir galiu įdėti žiniaraštį į savo lentelę. Taip, matom dar uždėtas bendras aprėminimas, tai bendrą aprėminimą galima nuimti Appearance skiltyje ir nuimu Outline. Tiesiog bendrą aprėminimą nuimu ir gaunu va tokį žiniaraštį, kuris yra pateiktas jūsų pavyzdyje. Ir tvarkingai žiniaraštį prisnepinu virš įrašų lentelės. Tikslas, kad atsidarius lapą, tvarkingai matau visą bendrą informaciją. Ir aišku, pavadinimus tuose laukeliuose iš angliškų pakeičiu lietuviškus. Ir gaunu. Jo, lentelės viršui šiuo atveju. Tai pavadinimas čia yra pas mus betono žiniaraštis. Tai tiesiog parašau, kad tai yra betono žiniaraštis. Šiuo atveju turbūt būtų sijos arba sijų betono žiniaraštis, nes šis žiniaraštis yra sukurtas tik tai sijai. Taip, kitas žiniaraštis, shadow, yra kiekių žiniaraštis, tai noriu suskaičiuoti, kiek man armatūros strypų reikia. Tai šiuo atveju susirandu iš žiniaraščių kategorijos grupę rebar, structure rebar, spaudžiu OK. Ir šiuo atveju analogiški laukeliai man reikalingi. Tai šiuo atveju reikalingas žymuo, mark. Tai šiuo atveju naudosim shadow mark. Jisai naudojamas armatūros strypų markiravimui. Dabar kitas būdas arba kitas metodas, tai galima laukelius apjungti, naudojant combine parameters. Ir sukombinuosim techninės charakteristikos. Laukelį šioje vietoje. Tai šiuo atveju bus rebar tarkim neimas arba tipas, armatūros tipas, tada galima įdėti armatūros tarkim skersmuo, rebar diameter ir galime įdėti kokį nors komentarą ar descriptioną, tarkim kokį descriptioną galime įdėti. Tai tiesiog
parametrai, kuriais mes apibūdinam strypą, kad būtų galima tokį strypą nusipirkti parduotuvėje. Jeigu nueisit, armatūros strypas, pavyzdžiui, yra, kad iš jūsų brėžinio žmogus paskui galėtų nueiti į armatūros kokią nors parduotuvę, tarkim, senukai ar kur nors, ir va, armatūros tinklai, armatūra, ir va, kaip armatūros strypai yra koduojami. Armatūra, plieno markė, tokia, ir taip atrodo strypas. Ateinat į senukus irgi, va, jums reikia armatūros strypo, taip. Tai tu turit savo žiniaraštį rašyti, kad tai yra armatūra, koks tai stiprumo klasė, kokis skersmuo, ir tokiu būdu galima surasti armatūros, kaip sakyt, susiet jūsų informaciją žiniaraštyje su ta informacija, kuri yra parduotuviai. Taip, apjungiau tada modelis, tada kiekis, quantity, šiuo atveju quantity, tada ilgis, bar length, tada total bar length, bendras ilgis, total bar length, ir tada turbūt komentarai, dar galim pažiūrėti. Taip, žymuo, kiekis, ilgis, bendras ilgis, masė ir pastabos. Masė ar svoris reikalingi norint gauti, nu, žinot, kiek reikės sunkvežimių parvežti šitą armatūrą. Taip, tai masė, mes masės neturim, tai šiuo atveju masę galima suskaičiuoti padauginus armatūros tūrį, padauginus iš density. Tai armatūros tankio arba plieno tankio. Densitis šiuo atveju irgi nėra tipinis parametras armatūros. Tai šiuo atveju galima rankiniu būdu įrašyti šią reikšmę. Ir tam tikslui mes atliksim skaičiavimą. Tai šiuo atveju parašau masę. Kilogramais norėsiu suskaičiuoti. Pasirenku, kad tai bus structure parametras. Ir susirandu prie structure parametrų bus masė. Tada dauginu armatūros tūrį, padauginu iš 7,850 kg į metrą kubinį. Tai vienas metras, padauginsim iš vieno metro. Galima gal čia tą kubo ženklą uždėti, bet taip, ir suskaičiuojam masė. Ir tada komentarai, comments. Įvedam komentarus. Ir tada keliaujam į sorting grouping, grupavimo skiltį. Viso. Taip, tada išjungiu į temais every instance. Tai šiuo atveju noriu, kad grupuotų pagal shadow marką ir bar length, kad pagal strypo ilgį grupuotų. Nu, gal net pagal diametrą skirsmenį, tai diametras dabar yra sugrupuotas, todėl negaliu pasirinkti, dar įdėsiu bar diametrį kaip papildomą parametrą, kurį vėliau paslėpsiu, tai noriu pagal bar diametrą ir tada total bar, tada pagal strypo ilgį. Taip, tada formatavimas, paslėpiu bar diametrą, man reikia, paslėpiu, masę noriu suskaičiuoti bendrai, centruoju, tūris man nereikalingas, paslipiu, bendras ilgis reikia suskaičiuoti bendrą ilgį, ilgis šiuo atveju tiesiog, total, taip, quantity suskaičiuoju, išcentruoju ir gaunu tvarkingą žiniaraštį. Ir šį armatūrą žiniaraštį, structure reverse, keliauju komponentų žiniaraštis, armatūros ir štai turiu gražiai suformuotą žiniaraštį. Ir dabar tiesiog galiu šioje vietoje preliminariai išsitampyti žiniaraščio informaciją, kad man tvarkingai tilptų virš įrašo lentelės, o paskui nueisiu ir suapvalinsiu tas reikšmes iki tos tokios reikšmės, kokia man reikalinga. Ir gražiai patalpinu viršaus. Ir va, turiu bendrą strypų ilgį, bendras svoris ir
tūris mano betono ir man. Turiu kiekius, galiu užsakyti medžiagas, turiu brėžinį, kur galiu pagal matmenis žinot, kaip man viską reikia sujungti, kaip pasakyti, Lego kaladėlių instrukciją, kur kokias kaladėlės sudėti, tai turit viską vat, su matmenuot ir sužymėt. Ir žymuo, kaip matote, vat, čia yra pirmas numeris, kilpos numeris ir šiuo atveju turėtų tas pats numeris rodyti tą pačią kilpą. Šiuo atveju turbūt shadow markas yra šitas, jeigu pakeisiu shadow marką. Tai armatūros strypas, tabu pasirenku ir shadow markas bus, tarkim, kitas, kodėl neleidžiu shadow marko keisti. Taip. Taip, shadow markas, pavyzdžiui, bus ketvirtas. Finish. Matot, pasikeitė numeriukas 4 ir žiniaraštyje turėtų atsirasti va 4. Tai tokiu būdu aš susieju informaciją, kurią matau vaizduose ir kurią matau savo žiniaraštyje. Ir dabar tą patį galiu padaryti čia. Pažymėti strypą ir vat turim. Ketvirtas strypas, skersmuo 8, ilgis strypo metras kablelis 1 mm. Taip, ir tada belieka spausdinti, išeksportuoti ir